gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiau šlovės valanda. Kalė ir kala į kalbas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Apie tai, kaip kas supranta dedukciją ir kaip sugeba ją pritaikyti realiam gyvenime. Yra toks senas anekdotas apie Pietkį ir Čiapajevą. Grįžta Čiapajevas iš užsienio, praėjęs kažkokius dedukcinius kursus pas Šerloką Holmsą. Išlipa iš lėktuvo, Pietkį pasitinka ir sako, nu kaip, Vasilij Ivanovičiau, kaip tau ten sekėsi? Sako, mokė mane to ir to. Nu tai jau maždaug ką mokė? Nu tai va sako, dedukcijos. Nu tai kas ta dedukcija, klausė Pietkį. Vasilij Ivanovičius sako, nu įsivaizduok, sako. Sako, Pietkį, turi degtukų? Nu turiu. Nu tai reiškia, jeigu turi degtukų, tai rūkai, ne? Nu, patraukiu. Na jeigu parakai, tai gal ir gramą padarai. Nu jo, padarau. Jeigu gramą padarai, tai pirtelį mėgsti pasėdėti, ne? Linksmybės. Jo, mėgstu. Taigi pirteliai mėgsti pasėdėti ir mergužėlės mėgsti, ne biškiuką, ne? Nu, mėgstu. Na, jeigu mergužėlės mėgsti, reiškia tau stovė, ne? O, stovė. Nu, matai. O, taip, paprastai. O, viskas aišku. Nubėgo Fetkė už kampą ten, kur jūdrai švilė. Furmanov, ateik čia. Nu, tarš. Фурман по вашему приказанию прибыл. Ну, Фурманов, Виктория Дегтюха. Не. Ну, ты тавер не стой. Ну, ты вот, лиги ты патер. Аж, не турю Дегтюха. Ир кайкам, галбуть, европрочих, каким, и килс ментис, кад, мани ир не стой. Ир таким европрочим похуй, кад аж тесёк не руков. Дар китим европрочим, ирги, помачис, а? А если с Рудона Йоста, не? Ну, ты из Путина другялис. Буратинай ir yra, buratinai. Ką apie buratinus daugiau gali pasakyti? O aš eisiu pasitreniruoti. Dabartinė antroji mankurtų karta, kuriems dar pienas nuo lūpų nenudžiuvęs. Net nesuvokė, kad jie kartojasi. Ir būtent kartoja tavo komunizmo mašinos metodus, kurių jie prisiminti negali, nes jie tuo metu nebuvo gimę. O ten pagrindinis šūkis buvo nu, tokių užsiciklinusių. Borą tai vadinasi. Tai jeigu tu nesu mumis, tai reiškia tu prieš mus. Tu liautis priešas. Tai tą patį šabloną dabar išmokinti vat, tų manipuliatorių. Išdresiruoti vat, dabar tą patį šabloną, tai man kur tai pritaikinėja. Kitiems žmonėms, kurie turi kitokią nuomonę negu jie. Nu, kitokią nuomonę negu ta nuomonė, kuri jiems primesta. Ta turiu omeny, nes man kur tai savo nuomonės neturi. Ir manipuliuojami kitų. Ir galvoja, kad ta nuomonė, kurią jiems primėti, yra jų pačių sugalvota. Tai vat, nu, tarkim, aš net nesitikiu, kad jie suvoks, ką dabar pasakysiu. Kad jeigu aš ne už kažką, tai dar nereiškia, kad aš prieš tą, už ką aš ne už. Per sudėtingai pasakiau, ne? Nu, jeigu man nepakeliui su kažkuo, tai kaip aš galiu maišytis tam kažkam jo kelyje, jeigu man nepakeliui su jo. Kaip galima rėkuoti, kad tu mum trukdai. Nu, kaip pavyzdys ten, Čiumadan, vokzal, Rasija. Nu, taip, trukda čia. Vietos mažai. Lietuvoje ir ką? Užteks tos vietos visiems. Tai mūsų kolonų bananiai. Ir kukurūzams, ir kokosams, ir bananams. Netyčia tai praėjau. O, kokias. Simbolinės spalvos, ne? Nu, tikrai simbolinės, ne? Tai, o gal aš norėčiau, kad būtų, pavyzdžiui, vat, plasmasė, vat, mėlynam. O, sakykime, vat, kartonas, popierius, vat, geltonam. Ką? Niekas manęs neklausė, ne? Tai, vat. Nu, tiek. Atleiskit už ilgą pabaigą.